Sveiki, aš Taurius Putna iš įmonės Laumetris. Lietuvos centre jau beveik 30 metų gaminame įvairią žemės ūkio techniką. Ir šiandien kiek plačiau pašnekėsiu apie juostinės sėjos technologijas Laumetrio gaminamosios sėjamosiose. Atėję nauji metai nesumažino žemdirbių nerimo dėl ateities ir sugebėjimo išgyventi. Iš vienos pusės spaudžia beprotiškai pakilusios trąšų kainos, iš kitos pusės nauji gamtosauginiai reikalavimai, mažos grūdų pardavimo kainos, pabrangusi elektra, mažėjančios išmokos. Augalininkystėje žemdirbys per metus pajamas gauna vieną kartą, todėl bet kokia didesnė klaida gali atvesti bankrotą. Atėjo metas pasirinkti tinkamą dirvos įdirbimo technologiją, nesumažinančią derliaus, bet taupančią išlaidas, tuo pačiu didinančią ūkio pelningumą ir išsaugančią žemės derlumą. Pasaulyje daugiau kaip 50 metų yra žinomos neariminės technologijos, tai minimalus dirbimas, tiesioginė sėja ir juostinė sėja. Tiesioginė sėja tai toks būdas, kai nuėmus javus, laukas neįdirbamas, bet sėja vykdama tiesiogiai dirba. Minimaliame dirbime naudojami kultivatoriai, skutikai paviršiaus įdirbimui ir sėjama į tokį įdirbtą sluoksnį. Juostinė sėja tai būdas, kai ražienoje tam tikrų gilių įdirbama siaura juosta ir ją pasėjama. Kyla klausimas, kokie panašumai, pranašumai, skirtumai tarptų technologijų. 1.8 paveikslėlis yra paimtas iš profesoriaus daktaro Egidijaus Šarausko mokslinio tyrimo. Paveikslėlėje kairėje pusėje matome minimalaus žemės dirbimo privalumus. Įdirbtoje dirbai lengviau paruošti sėklos guolį. Dirba pavasarį greičiau šyla, išlaikomas lygus dirvos paviršius, didelis našumas, didelis liekų ir mikroorganizmų skaičius, mažas erozijos pavojus. Dešinėje pusėje pateikti tiesioginės sėjos privalumai. Mažos degalų sąnaudos, mažos darbo laiko sąnaudos, gera dirvos struktūra, maža erozijos rizika, didelis liekų ir mikroorganizmų skaičius, maža anglies dioksido emisija į aplinką. Juostinis žemės dirbimas jungia minimalaus dirbimo ir tiesioginės sėjos privalumus. Įdirbtoje juostelėje lengviau paruošti tinkamą sėklos guolį, mažos degalų ir laiko sąnaudos, mažas erozijos pavojus, gera terpė sliekams ir mikroorganizmams daugintis. Bet tie privalumai dar nieko nereiškia. Pirmiausia, turime vertinti, kur mes esame, ką mes turime ir ką galime pasirinkti. Lietuvos rytų ir vakarų zonoje plyti kalvotas ir banguotas reljefas su iš prigimties rūgščiais dirvožemiais. Žemė čia labiausiai tinkama mišriems ūkiams. Šiaurės Lietuvoje sunkus molingas dirvožemis su siauru laiko limitu jo įdirbimui. Spėjai sunokusią dirvą dirbti, bus geri derliai, nespėjai, turėsi nuostolių. Vidurio Lietuva ir priemoliai, ir priesmėliai, ir jų mozaika, o bendras humusingumas 3-4%, o kai kur apie 1%. Tai rodo mažą organinių medžiagų kiekį, nuvalintas dirvas, polinkį tankėti ir susislėgti. Aplamai Lietuvos dirvos nėra turtingos ir mineraliniais elementais, be papildomo tręšimo normalaus derliaus nesulauksi. Dar įvertinkime ir nenuspėjamus liūčių ir sausrų laikotarpius, 3 milijonus rekonstruotino drenažo ir vaizdas visai niūrus. Nehumusingos dirvos turi mažai organinių medžiagų, todėl veikiamos technikos darbinių dalių, važiuoklės ir gravitacijos sutankėja, bei formuoja dirvos padą. Tiesioginėje sėjoje padas formuojasi sėjos diskelių darbinėme gylyje 5-6 cm, skutiminėje technologijoje 10-12 cm, ariminėje technologijoje 20-22 cm gylyje. To pado susiformavimas nepraleidžia oro ir vandens į dirvą. Dalis vandens nuteka į žemiausias vietas nusineždamas trašas. Juostinio dirbimo technologijoje purenimo dantis supurena dirvožemio padą, susmulkina dirvą, atkuria makroporas ir pagerina oro vandens režimą. Taip pat kokybiškai paruošia sėklos guolį. Sėklų dygimas yra jautrus procesas, todėl turime duoti šilumos, drėgmės, šilto supurento užsiklojimo ir maisto medžiagų. Tai augalo gyvenimo svarbiausia sąlyga ir įgyvendinama juostinio dirbimo technologija norimų gylių. Tuo pačiu tai juosteliai tirpamos skystos, startinis ir birios mineralinės trašos. Į tarptų trašų joks vanduo neišplaus. O kadangi siejame platesniais tarpueiliais, tai tų trašų normą galima mažinti apie 30-50%. Juostinės sėjos technologijoje perėnama prie platesnių sėjos tarpueilių. Javams iki 30 cm, rapsų iki 60 cm, kadangi sėklai ruošiamas tik 8-12 cm pločio juostos, apie 70% lauko ražienos yra neliečiama. Paviršiuje esantys šiaudai išsaugo drėgmę, neleidžia augti piktžolėms, sudaro geras augimo sąlygas sliekams ir mikroorganizmams. O augalai augdami platesniuose tarpueiliuose gauna daugiau saulės, maisto medžiagų, išleidžia daugiau šoninių šakų arba stiebų, auga stipresni, sveikesni ir duoda didesnį derlių. Išvardėjome eilę juostinės sėjos privalumų,
bet reikėtų panalizuoti ir ekonominius aspektus. Turime būti dėkingi profesoriui dr. Egidijui Šarauskui už 2016-2018 metais vykdytą darbą, tikslaus juostinio žemės dirbimo ir sėjos mašinų darbo technologinių, operacijų tyrimai ir kompleksinis efektyvumo vertinimas. Nuorodą į pilną tyrimą rasite apačioje video aprašyme. Darbas vertingas tuo, kad mūsų sąlygomis Kauno rajone buvo atlikti įvairių sėjos technologijų parametrų, anglies dvideginio emisijos parametrų, sėklos gylio kokybinių parametrų, darbinių dalių parametrų nustatymai ir palyginimai. 4.5 paveikslėlėje pateiktos degalų sąnaudos skirtingose žieminių rapsų auginimo technologijose. Vertikaliai duotos degalų sąnaudos litrais į hektarą atskirose operacijose, pavyzdžiui, tręšimas, sėja, derliaus nuėmimas. Horizontalioje linijoje nurodytos 4 jos darbų technologijos. Iš kairės KA plus IS gilus arimas plus įprastinė sėja, TS tiesioginė sėja, ŽD plus JS žemės dirbimas plus juostinė sėja ir JS juostinė sėja. Matome, kad daugiausia kurio reikia giliam arimui ir įprastiniai sėjai – 74 litrai hektarui. Žemės dirbimas plus juostinė sėja – 58 litrai hektarui, tiesioginė sėja – 34 litrai hektarui, juostinė sėja – 39 litrai hektarui. Tiesioginiai sėjai reikia beveik 120% mažiau degalų nei giliam arimui ir įprastiniai sėjai. Juostiniai sėjai reikia beveik 90% mažiau degalų nei giliam arimui ir įprastiniai sėjai. Tiesioginės ir juostinės sėjos technologijos dėl mažesnio žemės dirbimo operacijų skaičiaus turi ženkliai beveik 2 kartus mažesnį kuro suvartojimą. Sekančiame paveikslėlė 4.8 CO2 emisijos skirtingose rapsų auginimo technologijose. Vertikaliai pateikta CO2 emisija kilogramais į hektarą, o horizontalioje linijoje tos pačios sėjos technologijos. Daugiausia CO2 išmetinių vėlgi yra gilaus arimo ir įprastinės sėjos technologijoje, beveik 580 kg CO2 į hektarą, o mažiausiai tiesioginės sėjos ir juostinės sėjos technologijose, atitinkamai 440 kg ir 460 kg. Grupiai galima sakyti, kad tiesioginė ir juostinės sėjos turi 1/3 mažesnę CO2 emisiją. 4.13 paveikslėlėje duotos išlaidos technologinėms operacijoms skirtingose žieminių rapsų technologijose. Vertikaliai pateiktos išlaidos eurais į hektarą 2018 metų kainomis. Horizontaliai tos pačios technologijos – giluminis arimas plus įprastinėse, tiesioginėse, žemės dirbimas su juostinėse ir juostinėse. Daugiausia išlaidų giluminis arimas su įprastinėse 250 eurų į hektarą. Mažiausiai vėlgi tiesioginėse 140 eurų į hektarą ir juostinėse 150 eurų į hektarą, arba vidutiniškai 65-68% mažiau nei giluminėme arime su įprastinė sėja. Darbo pabaigoje pateikta 11 išvadų, ir viena iš jų skamba taip. Apibendrinus gautus tyrimų metodus ir parengtas išvadas, Lietuvos žemdirbiams auginantiems žieminius rapsus ir pupas vidutinio priemolio dirbose rekomenduojama taikyti juostinio žemės dirbimo ir sėjos technologijas. Juostinio žemės dirbimo ir sėjos technologijos leidžia užtikrinti tinkamą sėklos įterpimo kokybę, leidžia išsaugoti gerą dirbožemio struktūrą ir jo patvarumą vandeniui, pasiekti biometrinius rodiklius, panašų augalų derlių kaip ir tradicinėje žemės dirbimo technologijoje. Be to, juostinio žemės dirbimo ir sėjos technologijoms reikalingos degalų ir energijos sąnaudos, neigiamas poveikis aplinkai bei išlaidos mechanizuotoms technologinėms operacijoms yra ženkliai mažesnės negu tradicinėje gilaus arimo ir tradicinėse jos technologijoje. Toliau norėčiau plačiau pakalbėti apie žieminio rapsų auginimo patirtį Lietuvoje. Žieminis rapsas – techninė kultūra. Iš jo gauname aliejų, baltyminius priedus pašarui ir gerus pinigus ūkiui. Bet tai sudėtinga ir sunki auginimui kultūra. Įvertinę mokslininkų atliktus tyrimus ir ūkininkų patirtį ir ypač Rimanto Garucko iš Pocionėlio asmeninę patirtį, Vabalometris prieš 4 metus pradėjo gaminti žieminio rapso sėjimą, dirbančią juostinės sėjos principu. O būtent nukulus javus, rugpjūčio mėnesio pabaigoje galima be jokio ražienos skutimo, purenimo ar kitokio poveikio važiuoti į lauką ir sėti. Sėjamoji priekinėje dalyje turi atpjovimo diskus, kurie perpjauna ražieną priešais purenimo stovus. Purenimo stovai su 15-30 mm pločio kaltais, siauresni sunkiai žemė, platesni lengvai, purena juostas 10-15 cm pločio iki 25 cm gylio ir taip formuojamas plyšys rapso šakniai.
Kūrenimo stovas turi pritvirtintus vamzdelius, per kuriuos iš bunkerio yra tiekiamos mineralinės trąšos į supurentą plyšį. Tarp stovų ir tankinimo volų dar galima paduoti ir skystas trąšas pradiniam sudygusių sėklų pamaitinimui. Vėliau supurentą juostą tankina lovelio formos žiedinis volas žemė-žemė, o į sutankintą juostą toliau dvidiskis noragėlis įpjauna ir padeda rapso sėklas. Pastovus jos gylį laiko už diskelių einantis ratukai, kurių gylį ir spaudimo jėgą galima reguliuoti priklausomai nuo dirvos kietumo. Kombaino susmulkinti šiaudai ir žemės paviršiuje neleidžia augti piktžolėms, jie neleidžia išgaroti drėgmę, o tai leidžia rapso sėkloms per 3-4 paras sudygti. Ant ražieno nereikia barstyti jokių azotinių trašų ir nereikia skatinti šiaudų mineralizacijos. Šiaudai per žiemą atliks sniego sulaikymą ir saugos nuo vėjo, laukų erozijos, o pavasario atėjus mineralizuosis savaime. Kadangi sėjome plačiais tarpueiliais, mūsų atveju 50 cm, sėklos normą mažiname per pusę, iki 1,5 kg hektarui, arba 20-30 augalų kvadratinį metrą. Trašų normą mažiname 30-50%, nes tręšime tik augančius augalus eilutėse, o ne visą dirbos paviršių. Sėjos darbai sutaupo iki 50% išlaidų, nes nereikia jokio kito dirbos paviršiaus įdirbimo. Juostos supurenimas ir plyšio suformavimas atstato dirbos makroporas ir pagerina vandens ir oro pralaidumą, bei dirbos talpumą vandeniui. Patartinas jos metu esant galimybei įterpti organinės trešas, granuliuotą mėšlą. Tada į dirbą įterpiame beveik visą Mendelejevo lentelės elementų kiekį. Perspektyvoje bandysime įterpti kompostą, sapropelį, durpių granulės. Tos organinės medžiagos padidins humuso kiekį ir sutaupys lėšas, kurios būtų išleistos mineralinėms trešoms. Įmonėje gaminami žeminio rapso agregatai nuo 2,5 iki 6 metrų pločio. Šiuo metu galime pasiūlyti ir prikabinamo tipo agregatus, taip pat pradėtos gaminti juostinės sėjos tipo universalios sėjamosios RS su skystų ir mineralinių trašų įterpimu ir sėja postrėlinių ragėlių padrikai. Esame sukūrę rapso sėjos išlaidų skaičiuoklę, kurioje kiekvienas galite įsivertinti dabartinę žeminio rapso sėjos savikainą ir ją palyginti su laumetrio juostinės sėjos alternatyva. Technologijų savikainos arba įkainiai yra paimti iš valstybinės įmonės Žemės ūkio informacijos ir kaimo verslo centro atliktos 2021 metų rinkos analizės. Kiekvieną šį įkainį galite pasikoreguoti priklausomai, kiek jūs esate įsivertinę tą paslaugą savo ūkyje. Ir pirmų variantų pamodeliuokime situaciją, kai visą plotą 150 hektarų sėjate irgi juostinės sėjos technologiją, pirkdami tą paslaugą iš gretimo ūkio ir standartinė praeitų metų kaina buvo 65 eurai už hektarą plius kuras, kuras šią dieną apie 94 euro centai, tai skaičiuokim, kad būtų paprasčiau 1 euras ir pridėkim 15 litrų suvartojimą vienam hektarui į apsėti, tai bus grubiai apie 80 eurų išlaidos vienam hektarui apsėti. Rapso sėjos vieneto kaina 200 eurų buvo praeitais metais, šiais metais jinai greičiausiai didės. Čia pasirinkame sėją prie mūsų dabartinės sistemos į taikomą tręšimo normą. Paliekame nepasirinktą, nes greičiausiai tręšite į sėjos metu, tai papildomo važiavimo nereikės atlikti. Pakoreguojame sėjos normą, mažiname iki 30 augalų į kvadratinį metrą, taip pat kaip ir laumetrio alternatyvoje. Čia pasirenkame laumetrio sėjamąją. Šiuo atveju yra 7 kojų, 3,5 metrų sėjos pločio agregatas su mineralinėmis trašomis. Papildomos įdirbimo technologijos jokios netaikysim ir galime iš karto pereiti prie rezultatų. Ir matome, kad už paslaugą mokėsite 80 eurų hektarui, tai bendrai gausite apie 12 tūkstančių eurų išlaidų už nuomą, papildomai išleisite 9 tūkstančius eurų sėklai ir iš viso bus vieno sezono išlaidos apie 21 tūkstantį eurų. Laumetrio alternatyva 39 eurai hektarui arba grubiai apie 6 tūkstančius eurų technikos amortizacijai. Išlaidos sėklos įsigijimui 9 tūkstančių eurų ir grubiai gaunasi apie 15 tūkstančių eurų vienam sezonui apsėti. Tai bendri rezultatai palyginus būtų
sutaupytumėt slaugmatrio alternatyva apie 41 eurą hektarui arba 6000 eurui per vieną sezoną. Per 3 metus sutaupytumėt apie 19 000 eurų, tai grubiai yra beveik naujos sėjamosios kaina. Antru variantu pamėginkim pamodeliuoti situaciją, kai 100 hektarų plotė jūs arėte, prieš tai buvo 90 eurų savikaina, grąžinkim su jos savikaina, arėte ir kartą kultivuojate. Galite kultivuoti ir 2 kartus, tada reikėtų vesti 200%, 100% atitinka operacijos atlikimą vieną kartą visame plote. Tarkim, jeigu vieną kartą kultivuojate ir tam tikrus plotelius reikėtų antrą kartą kultivuoti, tai įvedat procentus atitinkamai. Šiuo metu paliekam 100%, pridedam sėjos operaciją ir mineralinių trąšų barstymo operaciją. Grįžiname sėjos normą į standartinį 50 augalų kvadratinį metrą. Lometrio alternatyvoje pasirenkame platesnę sėjamąją 4,5 metrų 9 kojų. Taikome abi tręšimo sistemas, mineralinės ir skystas. Papildomo važiavimo jokio netliekam. Buvo ūkininkų, kurie skuto prieš sėją su lometrio RSL sėjamąją. Ir matome, kad įdirbimo išlaidos pagal pasirinktą modelį 181 hektaras, euras hektarui. Išlaidos sėklai 10 000, bendrai gaunasi 28 000 eurų vienam sezonui. Su lometrio alternatyva išlaidos būtų 73 eurai hektarui. Sėklai matome, kad sutaupome apie 4 000 eurų, o jeigu žiūrėt bendrus rezultatus, tai apie 150 eurų hektarui būtų sutaupoma, perinant nuo ariminės ir tradicinės sėjos technologijos prie juostinės sėjos technologijos, aišku, renkantis laumetrio sėjamąsias. Tai per vieną sezoną sutaupytumėt apie 15 000 eurų, per 3 metus grubiai apie 45 000 eurų. Taip pat mūsų tinklapyje galite surasti ir kainyną, kur galite pasižiūrėti dabartinės ne tik rapsų sėjamųjų kainas, bet ir kitos technikos mūsų puspriekabės. Pateikim dabar žemės dirbimas, DPL ir RSL žieminio rapsų striptilt sėjamosios. Čia galite matyti kainas, papildomas opcijas, kas įeina, kiek jums tai kainuotų. Kažkokius komentarus galite parašyti ir išsisiųsti tą kainos pasiūlymą savo. Tuo pačiu mes gaunam tą pasiūlymą ir po to jau su jumis susisiekėm. Taip pat mūsų tinklapyje prie žieminio rapso sėjamųjų galite surasti ne tik techninius parametrus ir pagrindinius agronominius aspektus šių sėjamųjų, bet ir tokia kaip pavadinus rapso kelio istorijas. Kiekvieną sezoną mes stengiamės kuo daugiau fotografuoti, daryti įvairių video ir po to po truputį keliam tą internetą ir pagal sezoną galite atsiversti ir pasižiūrėti, kaip mums ir mūsų klientams sekėsi sėti su laumetrio rapsų sėjamosiomis ir kaip sekėsi tam rapsui po to aukti. Tai stengiamės kuo daugiau tų nuotraukų daryti. Rodom datas, jeigu turim dokumentuoti, nurodom ir ūkininkus pas ką tos nuotraukos buvo darytos. 20-21 metų sezone gerokai daugiau ūkininkų yra iš skirtingų Lietuvos regionų, tai galite atsiversti, pasižiūrėti ir pamatyti, kaip realiai buvo siejama su laumetrio sėjamosiomis, kokie tie preliminarūs rezultatai. Tai mes po truputį vis daugiau tos informacijos atskleidžiam ir darom ją viešai prieinamą. Su mūsų gamybos RSL sėjamosiomis 2021 metais pirmi laukai buvo apsėti Švedijoje. Šį ateinantį sezoną pirmoji sėjamoji iškeliausia Lenkija. Pagal susidomėjimą jaučiame, kad bus ir daugiau pardavimų į Skandinavus bei Lenkijos kraštą, o Latvijoje dirba jau daugiau nei 10 RSL sėjamųjų. Žemėlapyje galite matyti 2021 metais pažymėtas vietas, kur
kur skirtingi ūkininkai sėjo žieminį rapsą su nuosavomis laumetrio sėjamosiomis. Dėkojame už jūsų dėmesį. Tikiuosi, kad sužinojote kažką naujo ir naudingo. Jei turėsite klausimų, rašykite komentaruose. Ir turėdami laiko atvykite į laumetrio gamyklą Kėdainiuose, kur galėsite gyvai pačiupinėti tiek vieną, tiek kitą modelį. Dar kartą dėkui ir sėkmės!